Jau šiandien nusiminiau, kad kelyje čia turėsime kultūrinių pokalbių, vienas iš jų čia pat netrukus, taigi šį penktadienį vakare 18.30 jaunimo teatre Vilniuje turėsime premjerą. Režisieriaus Nauberto Jasinsko spektaklis Edžio pabaiga, na ir šis spektaklis yra paremtas populiaraus šiuolaikinio prancūzų rašytojo, tikiuosi gerai ištarsiu vardą ar pavardę, Eduardo Louis, to paties pavadinimo knyga, tai visų pirma, sveiki Naubertai. Sveiki. Eduardas Louis, ar ne? Taip. Man pirmą kartą pamačius tą pavadinimą Edžio pabaiga, aš nežinau, tikiu, kad ir gal daug gerų klausytojų gali grėsmingai skamba man ta pabaiga. Tai ir iš tikrųjų viskas ten taip ir grėsmingai? Nemanyčiau, kad grėsmingai, o dėl ko grėsmingai skamba? Pabaiga. Žodis pabaiga? Taip, atrodo, kad pabaiga dažniausiai kažkodėl, kad negatyvi kažkokia prasme šiuo atveju, bent jau man toks buvo pirmas įspūdis. Bet vėlgi, galbūt pabaiga gali būti kažko naujo ir gražaus pradžia. Mes spektaklį kalbam apie procesą ir transformaciją kaip tokią, viena iš pagrindinių temų. Tai... Taip, pabaiga šiuo aspektu nereiškia nieko negatyvaus. Iš vienos pusės. Iš kitos pusės, ar nauja transformacijos kažkoks tai pradžios taškas, ar proces, naujo proceso pradžia, vis dėlto, kaip pasakyti, praeito etapo to pabaigos, etapo proceso distancija, nu, ar padaro, ar nepadaro, tą prasme neigiamą. Tai čia galima klausti įvairių klausimų, bet nežinau. Ar po spektaklio žiūrovas jau turės tą galutinį atsakymą, ar kiekvienas gali skirtingai? Vėlgi, aš nedarau taip, kad teikti kažko labai konkrečiai, aš mėgstu kelti klausimus ir man atrodo, apskritai teatras, kuris kelia klausimus ir nebando atsakyti konkrečiai, galbūt bando sufleruoti per klausimą, nes vėl klausimų iškelimas kokio klausimo, kaip jis prasideda ir kaip jis baigėsi, pati formuluotė įrėmina tam tikrą prasme į atsakymo galimybę, bet man atrodo, čia yra svarbu tinkamai suformuluoti teatre klausimą su pastatymu, o nebandyti jį atsakyti. Tai aš palikčiau kiekvienam žiūrovui. Pačiu mes tai ir teatro ta funkcija šiek tiek, ar ne, ar klausimus uždavinė žiūrovams patiems, ar jie kaip tik ateina ir tai žiūri kaip pramoga, kur viskas už juos yra suvirškinta, jau maždaug reikia tik tai mėgautis procesu. Taip. Vėlgi, man kadangi patinka teatras kaip mąstymo mechanizmas, tai tas sukramtimas, nežinau, čia skonio reikalai prasideda. Įvairiausi teatrai, įvairiausi pastatymai, įvairiausiam žmonėm patinka, man patinka įvairiausi irgi turinio spektakliai. Šitas spektaklis tikrai nebus toks sukramtytas, jis bus apie procesą, o apie procesą mes sukramtytai negalim kalbėti, nes tema, kuri, kaip pasakyti, gyva visuomet. Tai, jo. Šiek tiek apie pačią asmenybę. Eduardas Louis, kodėl jį pasirinkote? Kuo jis patraukė? Eduardą Louis aš atradau 2018 metais viešėdamas Berlyne ir žiūrėdamas vienam iš pagrindinių Europos teatrų pastatymą pagal jo vieną iš novelių. Ir man labai pagavo jo kaip pasakyti, jo kalba, jo temos, jo šiuolaikiškumas. Ir tuomet pasidomėjau, kad jam, mes beveik vienmečiais, tik metais už mane vyresnis yra, ir jis dar nepasiekęs 30, jau turi 5 novelės. Viena iš jų yra išversta į 35 pasaulio kalbas, kas būnant tokiam amžiui ir tokio jaunumo yra pakankamai retas reiškinys. Eduardas Louis yra statomas dabar toks trendas, bent jau Europos teatruose, dėl savo kairoliškumo, dėl savo socialinės nelygybės klausimų, dėl labai įdomios politinės perspektyvos ir pačios medžiagos, nekalbant tik apie Edžio pabaigą, apskritai apie jo kūrybą, jos yra labai parankios, kur teatra jos taip parašytos. Ir tai irgi atsitinka retai. Tai visos kortos taip susideda, kad jis kažkaip ne tik, kad pataikė, tiesiog taip atsitiko. O kur yra šio rašytojo sėkmės paslaptis? Ir gal konkrečiai va, Edžio pabaiga, nes aš negaliu teikti, kad tai yra bestselleris, bet tai yra gerai parduodama knyga, ar ne? Tai yra jo debiutas. Tai kaip debiutas, tai sakyčiau, kad tai yra bestselleris. Geriausiai jo parduodamos knygos yra antroji ir trečioji, po to, kai jis įžengė į savo žinomumo kelią. O Edžio pabaigos sėkmės paslaptis, kur yra? Dėl to, kad jis apsinuogina prieš patį save ir prieš skaitytoją. Jis rašo, galim tai pavadinti, autobiografiją, kurioje jis bando nagrinėti ne fikcinio veikėjo, o savo paties transformaciją.
ir pabėgimą iš šeimos, pabėgimą į iš kaimo, į Paryžių, iš bandymo tapti, kaip čia pasakyti, jis yra augęs ir kilęs iš labai tokios trapios, labai jautrios socialinės rizikos šeimos ir jis bando iš to visom galimybėm išlipti. Tai kadangi mes matom ne kažkokią fiktyvę poetinę kovą su pasauliu, o tai yra 2000 X metais parašyta knyga, kurioje mes suprantam, kad veikia visas politinis naratyvas, nežinau, Makronas, Marie Le Pen, Europos Sąjungos perspektyvos, jos nėra minimos kaip naratyve, bet tai bet jos, kaip pasakyti, jas galima suvokti ir tai skaitoma medžiaga padaro tokią familiarę, kadangi ir to labai trūksta dažnai. To tokio labai aiškaus kasdienybės kerspjūvio. Bet jūs minėt, kad Eduardas Lai dabar toks kaip trendas, ar ne? Ar Lietuvoje tai bus pirmas pastatymas? Ne, tai yra antras pastatymas. Pirmasis pastatymas įvyko prieš keletą metų, mano kursioko Antano Obcarsko. Jis pastatė berods trečiąją jo novelę, kas nužudė mano tėvą. Tai jo yra jau, kaip čia pasakyti, tokio truputį... Jeigu iš grinai literatūrinės perspektyvos truputį jau brandesnė istorija, kuri bando nagrinėti per politiką ir socialinius aspektus, kas privertė jo tėvą patirti, kaip pasakyti, mirti tiesioginį ir netiesioginę prasme. Tai jo. Kalbant apie šį spektaklį, man nustrigo toks sakinys, aš jį net pasižymėjau, kad būtent spektaklio prašyme buvo radikaliai konservatyvios tėvų pažiūros į vaikų brendimo klausimus ir pasipriešinimas liberalios visuomenės vertybėms šiandien paliečia dažnos Europos šalies visuomeninio gyvenimo nervą. Taip, labai įdomu, kad pavyzdžiui, beskaitydamas aš Edžio pabaigą, vėlgi mes, man atrodo, turim tam tikrą, tą aš bent turiu, nenoriu čia generalizuoti, arba mano socialinis kažkoks tai burbulas terpė. Mm-hmm. Vėlgi mes turim įsivaizdavimą, kad vat, ten, už sienos vakaruose, bent jau už Lenkijos, tai visi gyvena labai gražiuose raudonų plytų namukuose, kaimeliuose ir tiek gyvenimas kažkokiuose didmiesčiuose, tiek gyvenimas provincijoje, gerąją to žodžio prasme, tai jis yra, kaip sviestu pateptas. Ir mes kai tada, ir dėl to vienas iš laimėjimų yra šito autoriaus, kad jis visiškai be skrupulų praplėšia ir parodo, tokią pulsuojantį pūlinį visos, kaip čia pasakyti, regiono. Ir aš skaitydamas jo kūrinius, aš suprantu, kad čia niekuom nesiskiria nuo mano, aš pats augęs, pavyzdžiui, iš Šiaulių esu, tai nesu ne iš sostinės. Vėlgi tai nėra kaimas ir kažkoks tai mažas regionas, bet sąlyginai vėlgi, kalbant apie atskirtį su Vilniumi, tai yra, neneikime to daugelio aspektų. Ir aš beskaitydamas ir suvokdamas kažkokį savo brendimo kontekstą, savo regiono kontekstą, tik ir paskui vėlgi tikrai nebuvo užsisėdėta tik Šiauliuose, buvo aplankyta ir kitų Lietuvos miestų, kitų pamatyta žmonių, kitų socialinių terpių surasta. Supranti, kad visos šios problemos, visi aspektai, jie yra tapatūs tiek čia pas mus, tiek Vilniaus sostinės centre, tiek Šiauliuose kažkur priemiestyje, tiek pasirodo 200 km nuo Paryžiaus, Prancūzijoje. Tai vat, kad tas pulsas yra pagautas labai labai, kaip pasakyti, taikliai. Ir tas yra labai svarbu ir įdomu suvokti visiškai tokia ir sociogeopolitinė prasme, jeigu taip galima pasakyti. Ir vėl galbūt gal galim tą pastebėti tendenciją, ar ne, kad ypatingai vat, ir pas mus, mūsų šalyje, tai yra įprasta dažnai tą romantizuoti vakarų kultūrą, ar ne? Taip. Va ten tai jau kažkas yra tokio. Pas mus tai ten ir dažnai retai, tiksliau, pavyksta dar į tą savo kiemą ne visada mokam atsigręžti. Visiškai pritariu. Mes kaip tik savaitgalį buvau pakviestas į, vadinasi, Vilniaus miesto muziejaus organizuotas Vilnelės simpozijumas, kuriame mes nagrinėjome bendruomeniškumo klausimą. Ir vėlgi, man atrodo, va, ten ir įvyko kažkoks toks atsigrėžimas į save ir į mūsų pančias bendruomenės, apie kurias iš tikrųjų nelabai ir žinom, nes pas mus kažkokio nėra domėjimosi pulso. Vėl kalbu iš asmeninės perspektyvos ir nenoriu generalizuoti, bet
Bet jeigu kažkokio impulso nėra, reiškia, nėra ir pas mane, ir pas jūs, ir pas mūsų supančius, reiškia, o kur čia jie ieškoti? Tai kažkokie yra pavieniai gerosios, kaip čia, gerosios praktikos pavyzdžiai, kurie buvo pristatyti. Tai pulsas atsiranda, tai aš labai džiaugiuosi tuom ir tikiuosi, kad vat, kažkaip po truputį bandom... Bandom. Bet čia gal kažkiek dar tas ir nepasitikėjimo klausimas yra, ar ne? Na, tarytum, mes maža kaip šalis, gal kartais irgi tas truputį riboja, ar ne? Ir atrodo, kad va, kitur jie dideli, jie turi didelį įtaką. Mes tokios neturim. Bet ar dydis gali apsakyti kažkokią įtaką? Ta, nu, vėlgi pasakiau ir supratau, kad gali dabartiniam kontekste geopolitiniam, bet, bet jeigu kalbant iš kažkokio kultūrinio, ar kaip pasakyti, yra puikiai veikiančių kitų Europos mažų šalių ar tokio pat dydžio, tai prasme, mes turim Kroatiją, o kažkaip ten mes negirdim, kad būtų kažkaip labai kažkas neįtikėtinai blogai, jie irgi turėjo savų vargų ir negandų, vėlgi, galim paimti tą Europos dalį, kur mes turim kažkokio panašaus dydžio šalių su labai kitokiom problemom ir vargais ir negandom, tai Ar jos formuoja kažkokį tai stiprų kultūrinį įvaizdį? Aš negaliu atsakyti, aš neturiu tam kompetencijos, manau, kad formuoja, tiesiog reikia tuom pasidomėti. Ar mes, kaip Lietuva ar Baltijos šalis, kažkokį atnešam perspektyvą, manau, kad tikrai taip. Tik tais vėl, tai sunku įvertinti, tam reikia labai daug pastangų ir gebėjimų, kaip pasakyti, ir įrankių tai pastebėti. Vėl grįžtant gal dabar daugiau prie spektaklio Edžio pabaiga, dar kartą primenu, jis šį penktadienį 18.30 jaunimo teatre Vilniuje. Ne šį, o kitą. Kitą penktadienį, ar ne? Gerai, esminė klaida, kitą penktadienį. Dabar datą dar reiks pasitikslinti, bet gerai, kitą penktadienį 18.30, dėkui už pataisimą. Kiek iš tikrųjų reikėjo jį vis tiek adaptuoti lietuviškam žiūrovui, ar ne? Ar ta prasme, viskas yra spektaklį palikta taip, kaip ir buvo knygoje parašyta, ar kažką reikėjo kažkokių specifinių detalių, būtent skirtų mūsų žiūrovui? Vėlgi, kaip ir minėjau, apart keletos geografinių platumos taškų ir pavardžių, tai yra visiškai, kontekstas labai daug neturi, kaip pasakyti, įtakos, tai nėra labai iš tos pusės dėl kontekstualumo sudėtinga medžiaga. Tai mes, imdami šią medžiagą ir konstruodami spektaklį, vėlgi, mes neremiamės ne tik tą medžiagą, mes remiamės ir pačio Eduardo Louis biografiją ir jo kažkokiais tai pasisakymais interviu ir socialinėse medijose, kitose. Taipogi mes patys spekuliuojam, kaip galėtų atrodyti kartu su dramaturgu, kartu su aktoriais, savo požiūrio tašką į jį. Tai vėlgi tai nebus tiesiog tos medžiagos pastatymas. Tai bus ir tos medžiagos atskleidimas su labai savotišku požiūriu į ją iš mūsų perspektyvos. Vėl vaikų ir tėvų santykis, ar ne, aš kaip suprantu, jis čia bus tikrai pakankamai smarkiai analizuojamas, kiek tas tėvų konservatyvumas, jeigu taip galima įsireikšti, ir vaikų liberalumas, na, turi kažkokius iššūkius šiuolaikiniai visuomeniai. Kiek tai galbūt spektaklį pačiam atsiskleis? Aš nesakyčiau, kad tai yra vaikų liberalumas ar tėvų konservatyvumas, taip vėlgi į juodą baltą nepažiūrėčiau, man atrodo, kad šeima, netgi pavadinčiau disfunkcinė, tam tikrą prasme šeima, iš kurios kyla Eduardas Louis. O Edžio pabaiga dėl to vadinas, aš gal galėčiau dar irgi bandau atsakyti dar į pirmą klausimą, nes jaučiuosi jį neatsakęs, nes Eduardas Louis tai yra jo susigalvotas vardas ir pavardė šio autoriaus. Prieš pasikeičiant iš esmės vardą pavardę pasą, pasidarius plaukų persidarimo operaciją ir pasikeitus apskritai save kaip asmenį, jis buvo Edis Belgel, dėl to jis rašo savo pirmoje knygą apie tai, kaip jis sunaikina savo, kaip čia, aš, su vardu ir pavardę, bandydamas atsisakyti viso šito bagažo, kuriame jis užaugo ir lyg brėždamas naują puslapį. Čia grįžtame į pradžią, tapatybės transformacija. Jo. Tai čia atsakant, galbūt ir papasakant, dėl ko Edžio pabaiga, kad čia vėlgi neišgazinant, nes jaučiuosi per abstrakciją atsakęs. O grįžtant į tėvų ir vaikų klausimą, vėlgi, kadangi tai Edis kyla iš disfunkcinės šeimos, kur iš esmės, tai yra daugia vaikė, problematiška, kaip čia, alkoholiko tėvo
suparaližiuota ir patriarchato surakinta šeima, kurioje moteris negali dirbti, nes negali, kaip pasakyti, lenktyniauti statusų su tėvu. Tai yra, nu, vėlgi paraštė. Bet tam tikri egzistavimo modeliai, kažkokios bent jau nuotrupos ar fragmentai yra tikrai apčiopiami ir pas mus. Tai vėlgi, tai nėra konservatyvu, man atrodo, tai yra toks, vėlgi, aš žiūriu tokio patriarchato valdymo šimtamečio palikimas, nuo kurio mes bandom kažkaip valytis turbūt ir kovo. Tai nėra liberalu ar konservatyvu ir man atrodo, va, ta karta, ta Eduardo Louis karta, bando radikaliai iš to išeiti. Bet pažiūrų klausimas spektakly bus nagrinėjimas, ar ne? Kaip? Pažiūrų klausimas. Tam tikrą prasme taip. Bet mes vėlgi, mes va tame ir esmė su kūrybinio komanda ir ypač aktoriais mes labai keliam šitą klausimą, kad tai nėra iš vienos perspektyvos pažiūrėta, kad vėlgi mes turim motinos labai aišku portretą, kuris iš Eduardo Louis perspektyvos yra nubrėžimas pakankamai toks, galima sudaryti įspūdį, kad yra toks monstriškas, bet vėlgi toje pačioje novelėje ir kitose kūriniuose yra labai gražiai bandoma aptarti, kaip pasakyti, aplinkybes, kurios turėjo įtakos tam. Ir vėlgi mes suvokdami, ne tik tai pamatydami ją kaip veikėja, bet tuo pačiu metu suvokdami kontekstą ir situaciją, kurioje ta veikėja gyvena, mes pamatom pilną, mes pabandom ją išteisinti, paprastai tariant. Tai taip, bet mes bandom nagrinėti tai, kaip pasakyti, labai plačiai, nesakydami juodą ir baltą, bandydami, nes nėra juodą ir baltą, yra vėlgi nedaryti kažkokio tokio skirties, ne? Skirties ir vientiso kažkokio tai skerspio, norisi taip horizontaliai pjauti ir pažiūrėti, kas čia per piragas su viskuom yra. Pas raidos klausimas, na, jis nėra lengvas, bet kita vertus netgi atrodo labai sudėtingas ir kiek iš jūsų paties kaip režisieriaus tai kažkokio pareikalavo būtent atskiro dėmesio įsigilinimo šią temą? Tai mes labai nemažai praleidom su kūrybinė komanda prie, kaip čia, prie užstalės, prie nagrinėjimo temos ir pasidalinimo savo asmeniniam patirtim. Tai šiuo atveju, kadangi tai yra labai asmeniškai susiję jo su kismu ir raida, tai teko pačiam įleisti tam tikrus prisiminimus ir įvykius asmeninius, juos pabandyti atsiminti, ištraukti, pakreipti tam tikrom temom ir juos papasakoti, apsinuoginti. Tai vėl man gal be atstumo negaliu dar įvertinti, man atrodo, kad po įvykus premjerai ir po premjeros mes, aš galėčiau plačiau atsakyti šį klausimą. Gal man kažkaip, kaip pamačiau, vat, aš nesu skaitęs tikrai knygos, tai, bet man kažkaip pirma asociacija buvo su Selindžerio Rugiuose prie bedugnės. Ar čia yra kažkokio paralelių, galima tai ieškoti? Tam tikra, vėlgi, ir taip ir ne. Nes man atrodo, Selindžerio šiek tiek, noriu sakyti, labiau poetiška, bet ir Eduardo Louis tam tikra prasme yra poetiška knyga, jeigu pažiūrėtume į būti kaip į poeziją. Tai vėl, čia labai priklauso nuo požiūrio taško. Kalbant apie požiūrį ir kalbant konkrečiai apie žiūrovą, ar tai vis dėlto šis spektaklis yra skirtas jaunam žiūrovui, ar pageidautina, kad ateitų ne tik jauni žiūrovai? Vėlgi, manau, kad spektaklis, sumanimas yra padaryti jį visiškai kelių sluoksnių. Mes norim apkalbėti ir socialinę lygybę, ir mes nagrinėjom pačio autoriaus literatūrinės kūrybos eigą, ir bandom žiūrėti, ar iš esmės yra prasmės kalbėti literatūrą ir ką tokia literatūra gali atnešti mūsų visuomeniai. Ar, nu, pavyzdžiui, Eduardas Louis iki pat šiol nėra publikuotas Lietuvoje. Tai yra antras pastatymas sostinėje. Tai gal čia būtų tas antras sluoksnis padaryti, kad jis būtų jau pradėtas publikuoti, ar ne? Jo, tai, bet vėlgi, tada mes pradedam kalbėti ir mes kalbam spektaklyje, tai o kas iš to? Ar tam tikrą prasme kairuoliška literatūra, kuri yra spausdinama ir kuri pasirodo randa savo skaitytoje, gali daryti kažkokį tai įtaką mūsų kasdienybei. Nu, mes irgi keliam šitokį klausimą, kuris vėlgi yra skirtas ir jaunam žmogui, ir jaunam skaitytojui, jaunam spektaklio žiūrėtojui, bet taip pat tai mes koncentruojamės ir į, kaip čia pasakyti,
jaunimą su patirtimi. Aš vėl kažkaip tai galvoju apie tą raidos temą ir raidos tą visą klausimą ir galvoju, kad šios temos iššaukia visuomenės tą atgalinį ryšį, ar ne? Vėl aš kažkaip tą Selindžerį rugiuose prie bedugnės, ir, bet ir Edžio pabaiga, tiesąkant, yra gerai perkama knyga, ar ne? Gal nėra kažkas bestselleris, ar ne, netoli, tarkim, to, bet ar tai nerodo tą tokį visuomenės alkį būtent tokioms temoms, toms raidos temoms? Manau, kad rodo. Manau, kad jeigu mes matom, kaip saliginai per nedidelį laiko atstumą antrą pastatymą Lietuvoje Eduardo Lui, jeigu mes matom apskritai, pavyzdžiui, šiais metais kovo berods mėnesį Niderlanduose buvo Eduardo Lui festivalis 10 dienų, kur buvo iš visų Europos teatrų didžiausi ir mažiausi pastatymai suvežti. Ir priminkim, kad šiam žmogui dar nėra nei 30, ar ne? Taip. Tai yra tikrai skambus faktas. Tai yra didžiausi pastatymai, parodyti paskaitos, užsiemimai, susitikimai su autoriumi, meistriškumo kursai, tai taip, tai rodo didžiulį alkį. Na ir pabaigai, pačiai, Naubertai, jūsų tikslas savo pačiam, koks yra keliamas su šiuo spektakliu, ar vėlgi, atsakymų, kaip ir sakėt, žmogui nenorit pateikti, labiau klausimų, bet kaip režisieriui kažkoks turbūt vis tiek asmeninis tikslas yra įsikeliamas su šiuo spektakliu, tai koks jis yra? Vėl, man atrodo, galėčiau sakyti dvejopai, tai ar tikslas, kaip aš kalbuosi su žiūrovu, ar tikslas asmeninis jau, kurį savo keliu. Tai abu aptarkim. Tai jeigu kalbėti apie asmeninį tikslą, tai man labai įdomu vėlgi apčiuopti šio laiko pulsą, suprasti mane supančią aplinką, suprasti, kaip mes tai galime neliteratūriškai, o čia ir dabar tai transformuoti sceną ir sukurti kažką, kas bandytų atliepti mus, bent jau mane supančią aplinką, arba bent jau visuomenę, kurią kaip ir aš, kaip ir ką aš matau. Tai čia vienas iš tokių tikslų ir tam tikrą prasme surasti savitą sceninę kalbą šiai medžiagai, nes vėlgi tai yra labai literatūra, kuri nėra originaliai parašyta teatrui ir kiekvienas iki dirbant su novelėmis, čia tik apie save kalbą, bet ir apie apskritai pastatymus, labai svarbus yra būdas atrasti būdą kalbėti ir atrasti būdą kalbėti ne tik atpasakojant kaip storytellingas, kaip čia lietuviškai. Tiesiog istorijos pasakojimas. Istorijos pasakojimas, kur pasakojama žiūrovai, kaip atrasti kažkokią vat, įdomią prieigą. Tai jeigu taip tikslai. O su spektakliu aš vėlgi labai norėčiau žiūrovą pakviesti mąstyti daugiau struktūriškai. Nebežiūrėti juodą ir baltą, nebebrėžti linijos tarp, nes nėra linijos nei tarp manęs, nei tarp jūsų, nei tarp mūsų ir kažko. Mes visi sėdim vienoj toj pačioj baloj, pelkiai, mieste, bet kur, ir kažkaip labai norėčiau, kad mes plačiau atsimerktume, įsileistume mūsų pančią aplinką ir pabandytume pirmiausia ją suprasti, iškelti klausimus ir tuomet su ja užmėgsti kontaktą. Nes kito būdo mum koegzistuoti nėra. Ir kažkaip atrodo, kad nu, čia įstrigom toj baloj, taip atsitiko, tai kažkaip pabandykim išmokti joje būti. Na čia visiškai pačiai pabaigai, aš suprantu, kad gal dar anksti šitas klausimas, bet ar gali būti, kad pačiam kaip režisieriui Eduardas Lui kaip rašytojas dar kuriam laikui apsistos ir bus daugiau pastatymų būtent pagal šio rašytojo kūrinius? Sunku pasakyti, bet kadangi šis autorius rašo ir toliau publikuoja ir tam tikrą prasme neseniai šią vasarą išleido savo naujausią 5 knygą, kuri papildė savo turiniu ir žiniomis mūsų kuriamą, nes jis kuria, kaip, jis nekuria skirtingų pasakojimų, kad tai yra, kaip pasakyti, 5 skirtingos knygos pagal skirtingas, tai yra skirtingos temos, skirtingos potėmės, skirtingos struktūros, žinoma, bet jis vis tiek atskaitos taškaimą save. Tai galima skaityti kaip milžinišką sagą su labai daug skirtingų požiūrio kampų į tam tikrus įvykius. Tai manau, kad liks, nes kadangi jis toliau rašys, arba nežinau, pradės kurti kažką kito, jis tikrai liks dėmesio centre
Ir jeigu tai nebus tiesioginis pastatymas pagal jo medžiagą, manau, kad kažkokios tai citatos, intertekstai ar kažkas, manau tikrai, kad bus naudojami. Taigi, Naubertai, belieka palinkėti, kad tie pastatymai būtų kuo sėkmingesnio. Aš klausytojams primenu, kad jau ateinantį penktadienį, tai yra spalio 21 diena, 18.30, vakare jaunimo teatre Vilniuje premjera režisieriaus Nauberto Jasinsko, kuris šiandien kaip tik kelyje ir svečiavosi, spektaklis Edžio pabaiga, paremtas populiaraus šiuolaikinio prancūzų rašytojo Eduardo Louis to paties pavadinimo knyga. Taip. Tai didžiausios sėkmės ir iki kitų kartų. Ačiū, iki. Iki. Radio stotis.